pavyksta įtikinti rungtynių arbitrą. Akonio saugos Lima. Kapitonas Lima. Trečiasis jo blokas šiame kelinyje ir tiesiog gelbėtojo vaidmenį apsiėmė dabar Brazilas. Į žaidimą Andrijus Agaponovas, Stepanas Bobrauskas, dar kartą Egidijus Dimšina, nugara į krepšį ir netaiklus metimas. Na, priekinė linija šiandien oi, koks blokas, matos Nicikas. Štai toks debiutinis epizodas, sakyčiau, gražiausias kol kas šiuose rungtynėse.